Labas rytas, 6 valanda ryto, atvažiavom iki Talino, ko puikiausiai, be jokių nuotykių. Ir štai mūsų standartinė degalinė, kur visą laiką apsistojam. Ekipažo nariai jau beveik pilnai atsibūdo, kažką tai bando aiškintis, mojuoja rankomis, kalba. Mūsų kelionės laivas irgi atlaikė pirmus 600 km. O toliau matysim, kas bus. Reikia patikrinti mūsų kelionės laivo techninę būklę. Išsiaiškinom, kad padangose trūksta oro. 4, 9. Juozas dabar pučia šviežią estišką orą tiesiai mums į padangas. Manome, kad po to važiuosim žymiai greičiau, geriau ir patogiau. Ir taupiau. Taip. Kiek čia rodo? 3-4. Nenusistatė. Matai, koks netolygumas yra. O kiek gale reikia, kad būtų? 3-4. 3-4. O ten priekyje 2-6 buvo. Dabar važiuojam į Talino uostą, sėsim į keltą ir judėsim toliau į priekį. Tu čia filmuo, ko aš važiuoju. Čia mūsų himnas. Я позову.
gerai neapmokestino mums automobilio. Gal ir... Ne, šiaip tai ne, šiaip tai ten viskas... O kodėl čia raudonas? Palauk, geitas. Bet ir žiek, aš žmonės rodo. O ką rodo? Nu važiuok, rodo tau, važiuok. Kur? Nu gyvani laivą važiuok, žalias laivas, nu va. Kairiau. Kairiau dabar ir. Tai manai, aš pataikysiu į jį. Užsimerk ant gazo ir pataikysi. O kur gazas? Čia matai, yra dviejų denio įvažiavimas yra. Mūsų apatinis denis. O, Buratinas ateina. Tas, kuris ranką pasuoja. Kaukė jie čia atsipūtė visi, visai nebijo kur, savsiem niuch patirelį, žinai. Žiūrėk, skraidantį vištą atskrydą. Žiūrėk, manikėlį. Didelė višta. Ne. Kapitonas neturi kada dairytis. Taip. Kapitonas dabar užsiėmęs kapitonavimu. Kapitoninimu. Tai kad sakyčiau daugiau šoferų. Čia vadinasi šeštadienis, čia vadinasi nėra automobilio. Nu. Išeiginį. Į patalo. Berniuką jau turbūt pravažiavom, ne? Ta pusė nesidairiau, bet kokia. O gal dar bus? Konkurentai. Na. Aišku, žvejyba. Atvažiavom į savo pirmą sustojimą, tradiciškai Neste sunkvežimių stotelėje. Nuo Helsinkio gal kokie 70 km grubiai. Dabar va sėdim, pietaujam. Labai gera vieta. Yra visi patogumai. Labai puiki gamta. Na ir mums dar su oru, sakyčiau, pasisekė. Va čia va mediniai arkliai ganosi tradiciškai.
Niekur jie nedingo nuo praeito karto. Vienu žodžiu, sėdamės, pietaujam ir paskiau trauksim toliau. Jeigu viskas seksis gerai, tai galbūt kokia 11 vakaro ir būsim savo nakvynės vietoj. Tomas vis dar vairo. Gintaras vis dar miega. Tik Mikalojus prabūtas. Važiavom į Vaskikello. Važiuoti į Norvegiją ir nesustoti Suomijoje prie varpų, tai čia yra neįmanomas dalykas. Tai, pagaliau atvykom į poliarinį ratą. Čia visą laiką prie šito namelio ant postamento stovėjo tokia meška. Būdavo gera tradicija ją apsukti, bet dabar meškos nėra, tai Juozą apsukim porą kartų. Gal tada geriau žuvis kips. Vienu žodžiu, iki nakvynės 180 kilų. Turim spėt.